Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Sveiki, su jumis laida Ginčas, Rytis Vyšniauskas, Rūtenis Paulauskas ir aš Ervinas Kutkauskas. Aptarsime aktualiausias krepšinio temas šią savaitę ir na, sužinojame Lietuvos komandos, antrosios Lietuvos komandos ryto, būsimus varžovus top 16 etape Europos taurėje ir tikrai na, ne visi tikėjo, kad atsidurs Lietuvos šį ekipą, sakykime, tame etape, kuriame yra ir tikrai jau galima įvertinti ganėtinai pozityviai, įveiktas du kartus Lokomotyvas, kuris buvo turbūt vienas iš favoritų apskritai Europos taurės ir galima sakyti užimta jo vieta. Ir turime kitus varžovus, Monako ekipa, Galatasarajus ir kitas Rusijos klubas Uniksas. Vyrai, ką manote, kokie dabar ryto šansai ir ar jau galima vadinti galbūt šį sezoną ir visai neblogų rytui, ar dar reikia ir pasistengti ir galima galbūt ir daugiau kažką nuveikti Europai? Aš taip galvoju, kad rytui, kaip jau pasibaigtų antrasis etapas, jau galima vertinti gerai ir tai nuima jau tam tikrą psichologinį kažkokį tai stresą. Dar kalbama yra, kad rytas sąmoningai pasirinko šitą grupę, nenorėdamas labai laimėti prieš Veneciją. Kad net neatsidurti tarp trijų ispanų, ar ne? Taip, apie tai kalba apžvalgininkai, bet man kaip buvusiam treneriui sunku įsivaizduoti, kaip galima šitą pakreipti norimą linkme, kadangi viskas sprendėsi paskutinių metimų ir turbūt nei tu žaidėjams gali pasakyti, nei pats kažkokį priimti sprendimą, kad to nevyktų, bet visumoje paėmus grupė yra, manau, kad pati palankiausia, kokia galėtų būti ir apie kiekvieną komandą be abejo atskira istorija, bet vien tik tai paėmus Kazanės Uniks, aš galvoju, kad jinai jau tikrai yra silpnesnė mano galva už Krasnodaro Lokomotyvą ir didžiausia, aišku, yra turbūt Unikso bėda, tai yra nestabilumas, pinigų visada daug, bet chaosas formuojant komandą, nelabai aiški iš tikrųjų komandos žaidimo vizija, man daugiau atrodo kaip toks paleistas krepšinis priimti sprendimus žaidėjams ir na, komanda, kuri šiaip taip sugebėjo pozityvų pergalių skaičių susirinkti, manau, kad yra įveikiama namuose. Na, aš manau, kad Kazanės Uniks nepriklausomai nuo to, kad keičiasi sudėtis, keičiasi treneriai, yra tas klubas besimėtantis tarp Eurolygos ir Europos taurės ir Europos taurėje jie tradiciškai yra tie sunkia svoriai. Tai yra bent jau ketverto, na mažų mažiausiai aštuntuko komanda. Be jokios abejonės tai nėra kažkoks monstras, nenugalimas ir aš sutinku, kad ypač namų arenoje tu gali juos gaudyti. Galbūt situacija kiek kitokia nei su Krasnodaro Lokomotyvu, kuriuo visiškai nesusiklyjavo komanda ir nu, didžiausia tikrai Europos taurės sensacija, kad Lokomotyvas neprasibrovė į kitą varžybų etapą, bet šiaip grupė vertinu gan palankiai. Gerai yra vien jau tai, kad rytas pateko į tą top 16, jau turbūt niekas negalvojo rinktis varžovų, o svarbiausia buvo apskritai patekti ten, rytas tai padarė. Ir tarkim, žiūrint į kitas komandas, tai yra Galatasarajus ir Monako, na, kaip įprasta, Turkijos, Prancūzijos klubai su biudžetais, su lyg ir girdėtais legionieriais, bet dažnai žaidžia tokį krepšinį gan padriką ir nemanau, kad tai bus kažkuo labai skirtingi varžovai nei, pavyzdžiui, Bursos Tofaš, kurį rytas nugalėjo savo lemiamuose rungtynėse, kaip pataikė 18 tritaškių Vilniuje ir paėmė tą bilietą į top 16. Aš tikrai nemanau, kad tai bus labai kitokios komandos. Galatasarajus ir Turkijos čempionate šiuo metu neužima labai aukštos vietos. Galatasarajus pastaraisiais metais nebeturi ir to labai triukšmingo palaikymo savo namų arenoje, kiek pastebėjau lankomumą. Ten, man atrodo, visada palaikymas nuo pergalių priklauso, matom Efesas, ar ne, prieš porą sezonų irgi būdavo tuščia arena, dabar ten jau visi hypina labai, taip, visiems taip. Smagu. Tai gal tas rajas, kai Eurolygoje žaidė irgi būdavo atmosfera, būdavo visi tie futbolo fanai ateinantis, dabar to tarsi nebėra ir net išvykui netrodo neįmanomas tokia komanda žaisti Monaką, rytas grupėje turėjo ir pernai, aišku, jų sudėtis pasikeitusi, bet irgi nėra komandas nenugalima, be abejo, talento turi. Ir Monako, ir Galatasarajus, ir jo labiau Kazanės Uniks, bet man atrodo svarbus ir faktorius, kurį Rūtenis pastebėjo, rytui nebėra tos didelės įtampos. Įtampa dabar yra jų varžovams, nes Uniks vadovai tikrai spaudžia trenerį, spaudžia komandą pasiekti maksimumą.
galų galia ir Galatasarajui ir Monake, aš manau, irgi nemažai pinigai investuoti yra į tuos sezono tikslus. Taip, aš čia pasižiūrėjau statistiką, Monako ekipa, man atrodo, apskritai galbūt sudėtingiausias varžovas iš tų ir pagal užimamą savo, sakykime, vietą ir pagal tai, ką jie demonstravo šiuo metu, Eurocup'e tikrai yra tokia, galbūt ne visai rytui palanki komanda, atrodo tokia greita komanda, pakankamai kibi gynyboje, nes, na, tarkim, Galatasarajus ir Unixas, tai man atrodo tokios komandos, kurios daugiau remiasi savo puolamuoju potencialu. Monakas galbūt irgi, aišku, mėgstanti kartais pakvailiuoti tokią komandą, galų galia Dibostas nėra galbūt tas žaidėjas, kuris, na, labai toksai metodiškas ir mes matome netiko ir Žalgiriui turbūt dėl tų pačių priežasčių, bet iš esmės žiūrint, man kažkaip Monako tas tie visi statistiniai rodikliai, ką jie demonstruoja, tai atrodo tokia galbūt viena iš nepalankiausių komandų, kitos tokios nuotaikos ir lyderių komandos, kuriuose yra akivaizdus turbūt lyderiai. Na, Unix'e mes turim ten ir McCollum'ą, turim ir kitus žaidėjus, kurie akivaizdžiai yra, sakykime, Eurolygos turbūt lyderių lygio. Tas pats Tajusas Aleksas irgi, na, labai stiprus toksai, labai, sakykime, išreikštas, mobilus, toks šiuolaikinis turbūt centras, kuris Eurolygos ne vienoje komandoje nepamaišytų, tai man atrodo, čia priklausys daug kas nuo tam tikros dienos, bet visos komandos, kiek žiūrėjau statistiką, labai kas buvo įdomu, kad visos labai gerai žaidžia namuose, visos trys, tiek Galatasarajus apskritai Turkijoje nėra pralaimėjęs, Monako taip pat, Prancūzijoje viską, Eurocup'e irgi ir vieni ir kiti tik po kartą namuose pralaimėjo, Kazanė irgi Eurocup'e rinko pergalės daugiausia tik tai namuose ir VTB lygoje irgi tai yra namų komanda, tai man atrodo, čia bus visa ta grupė žiūrint, aš galvoju, kad bus kiek tu susirenki namie, jeigu tu pasiimi tas tris pergalės ar ne namie, ir tada jau gali mąstyti kažkiek apie patekimą, ir jeigu dar kažkur tau... skirtumai turbūt taip, irgi gali būti. Ir jeigu dar nukristau kažkur bonusas ar ne, išvykoje kažkuri viena pergalė jau tokia kaip bonus. Taip, tai labai teisingai pastebėta, jeigu tu namie laimėsi didesnė taškų persvara nei kad išvykoje, tu tikrai gali tikėtis... Jau su trim gali tikėtis, taip. Patekimo į kitą etapą. Dar vieną dalyką norėčiau paliesti, kad dažniausiai Europos taurės komandose būna problema ne pajėgų žaidėjai, bet pajėgus treneriai, kurie galėtų suvaldyti būtent tuos įnoringesnius krepšininkus, kurie turi didelę ambiciją kažkur tai eiti toliau. Ir prisimenant vėlgi tą patį Tofaš, kai treneris iš tikrųjų negalėjo sustatyti jų gynyboje, kai prasileido 18 tritaškių nuo ryto ir faktiškai nuplaukė komandą per du kėlinius, nors matom, kad grįžta į rungtynės ir turi potencialą. Aš noriu pasakyti apie Monako komandą. Jinai pakeitė kaip tik trenerį, pasikvietė Sašą Obradovičių, kuris, na, yra tikrai dirbęs ir Eurolygoje ir dirbęs beje gerai ir, na, turi labai aiškią koncepciją, kad žaidimas prasideda nuo gynybos, teko man su juo ne vieną kartą ir susitikti ir teko net ir bendrauti, tai galiu tik tiek, na, tikėtis ir na, įsivaizduoti, kad Prancūzijos komandos paprastai yra puolimo komandos. Šita komanda bus, manau, kad ir gynybos, ir puolimo, todėl, na, manau, kad rimtas varžovas laukia. Tas pats apie Unixą. Na, Unixui vėlgi, ar jie, mes dalinai džiaugiamės grupę, bet man atrodo, kad Unixas tą patį gali pasakyti. Tai... Čia, sakau, mes labiau gal džiaugiamės tuo, kad apskritai rytas yra tarptų 16 taip komandų jau grupė. Kažkiek gal linksmiau matyti labiau įkandamus varžovus, bet pat didžiausias džiaugsmas yra, kad rytas ten pateko. Iš tikrųjų, gera mintis, man atrodo, dėl Europos taurės komandų žaidimo braižo, nes klubų su biudžetais ten yra, žaidėjų, pavardžių, talento irgi yra, bet didžioji problema, kurią aš matau, jokio testinumo, vienadieniai projektai, jokių trenerių įdomių idėjų, tiesiog atrodo supirko žaidėjus iš kažkur, iš su Eurolygos patirtim, su NBA patirtim ir tikisi, kad jau tai atneš savaime pergalės. Bet pasirodo, kad pasaulis krepšinis visiškai kitoks ir vis tiek reikia strategijos, taktikos. Ir galbūt čia rytas gali ieškoti savo pranašumų, nes vis tiek vilniečiai ruošiasi rungtynėms, vilniečiai turi Dainio Domaitį žmogų trenerio pozicijoje, kuris valdo komandą, kaip ten bebūtų. Kažkas gali kritikuoti, kartais ir reikia turbūt kritikuoti, bet vis tiek trenerio ranka jaučiasi. Man tik tai kyla klausimų dėl ryto sudėties, vis dėlto rungtynė su Tofašu buvo laimėta su 7 žmonių rotacija. Ir klaustukai, koks yra šiuo metu Tiu Holloway, Cameronas Berstau, kiek teko girdėti, netenkina ryto vadovybės. Ir Holloway netenkina. Tai ir Holloway, ir, na,
vis tiek tai yra vieni brangesnių žaidėjų komandoje ir su 7 žaidėjų rotacija sunkiai susirinksi pergalės, kurių tau reikia. Ir dar šiek tiek laiko yra, gal sulauksim ir kažkokių pokyčių sudėtyje, sunku pasakyti, aišku, tas biudžetas kuklus ir diržai suveršti, bet na, jeigu su T. Holloway, tarkim, nuspręstų rytas pasukti skirtingais keliais, galima turbūt rinkoje ieškoti kažkokių variantų. Aš irgi manau, kad į žaidėjų grandis ryto komanda yra tikrai labai ta tokia, kuri turbūt na, pasėja baimę, nes visgi Dovis Bičkauskis jam didžiulis šuolis, ar ne, jisai po biškį daro tos neblogus žingsnius į priekį, ypač gynyboje tai yra na, tikrai neblogo lygio žaidėjas, bet kalbėti apie top 16 ar ne tokį etapą, žaisti su tokiamis komandomis, tai vis tiek reikalingas turbūt pagrindinis labai stiprus žaidėjas. Ir kol kas T. Holloway tą formą na, labai neramina, matom, kad Paco Cruzas yra labai stiprus atakoje, ar ne, bet jisai irgi, kai dar užsivelka ne tik to taškų rinkėjo, bet dar ir komandos kūrėjo etiketę ant savęs, tai jam tampa irgi dvigubai sunkiau tempti tą vežimą, nors kas mane džiugina, tai Martino Ehodo tikrai atrodo vis gerėjantį formą ir pastarosios keletą rungtynių jisai ir Lietuvos krepšinio lygoje pradeda demonstruoti, kad tas darbas, kurį jisai dirba treniruotėse, tas metimas iš šiek tiek tolimesnės distancijos, jisai gerėja, jisai drąsėja, kas svarbiausia, nes man atrodo, kad metimas jo niekada nebuvo labai jau ten prastas iš tų tokių ir baudas, jisai ganėtinai neblogai metą, man atrodo, čia buvo daugiau gal psichologinės problemos ir tas toksai tiesiog nepasitikėjimas savimi, jis lyg ir kažkur tai dingsta ir man atrodo, kad yra to ryto tokių šviesulių, bet kaip ir rytis sako, na, su 7 ar 8 žmonių rotacija, žaidžiant su tokiamis komandomis, kurios irgi turbūt, kad na, turi tikrai daug daugiau talento, visos komandos turbūt, visas tris mes paimkime, talentų visom rytas akivaizdžiai nusileidžia. Bet aš spėčiau, kad rytas ir liks su savo žaidėjus, kuriuos pasirinko sezono metu, nes nutraukti sutartis yra brangu. Rytas iš tikrųjų neturi tiek pinigų, kad galėtų kažkokį tai rezervą dar klausimas ištraukti. Klausimas, ar rinkoje tu gali kažką dabar surasti už tos pinigus, kurie galbūt ir liks, ar net ne, jeigu Holloway išėjus. Tu turi automatiškai kažkokį tai generalinį rėmėją pasipildyti, taip, kad tą įgyvendintum, bet bendrai paėmus, koks rytas pradėjo Europos taurės varžybas ir koks jis būdamas baigė pogrupio etapą, manau, kad rytas labai stipriai patobulėjęs ir paaugęs. Tai koks rytas pradėjo, tai aš nemanau, kad kažkas tai mąstė iš vis apie top 16, nes visi vis tiek galvoja, kad Loko kažkada įsižais, ar ne, tik laiko klausimas, taip ir neįsižaidė iki grupio etapos pabaigos, nors dabar atrodo, kad ir VTB lygoje demonstruoja geresnius kažkiek rezultatus, bet aišku, vėl VTB lyga, kai tarkim ir Unixo atveju, man atrodo, Rusijos komandoms kartais kiša tai koja, kad tu turi VTB lygoje žaisti su kažkiek tų rusų ar ne ten ir juos ten taip pritemdinėdamas įleisti, duoti jiems minučių, tada Eurocup'e vėl turi persiformuoti, jau žaisti kaip tu nori, na, ir toksai kažkoks atrodo. Bet man labai gaila, labai teisinga mintį pasakė Rytis, kad tai yra vienadieniai projektai ir aš pagalvojau, kad Rytas su šiuo sezonu tolimesnio kažkokio testinumo arba žiūrėjimo į Eurolygą kaip antroji Lietuvos komanda, kaip Vilniuje, didžiausiame mieste, turinčiame areną ir turinčia kažkokius tai finansinius, galbūt potencialius išteklius, vėlgi nežiūri. Tai yra iš tikrųjų galbūt liūdnoka. Man atrodo, kad vis tiek ta finansinė situacija yra diktuojantį sąlygas, aš taip skeptiškai žiūriu į projektus su dideliais biudžetais, kurie neturi ambicijų ir formuojami vienam sezonui, bet ryto, man atrodo, situacija dabartinė tokia, kad tu turi susirankyti tuos lietuvius, kurie lieka po Žalgirio, tuos, kuriuos dar gali pasiimti ir kažkokį lygį atitinka ir ieškoti pigių, rizikingų variantų legionierių fronte ir šiai dienai sunku kažką kito įgyvendinti. Gerai tai, kad jaunimas vis tik integruojamas į pagrindinę komandą ir galbūt dar nežaidžia ir neduoda tiek, kiek visi tikisi, kalbama vis tiek daug apie tą Vilniaus jaunų žaidėjų paruošimo sistemą, bet jau matom Sirvydį, jau Marekas Blaževičius figuruoja trenerio planuose, tai yra vis tiek. Jau ir Tubelis, ir Giedraitis po truputį matom. O dar iš atskirų žaidėjų, uždarant Europos taurės pirmą etapą, man tikrai patiko tai, ką parodė Girdžiūnas su Butkevičiu. Tikrai Mindaugo Girdžiūno atsigavimo ženklai, nes jis buvo visiškai, atrodo, užgesęs sezono pradžioje ir žaisdavo mažai minučių, bet jis dabar atrodo prisiminė, ką jis moka. Dėl ko žaisti, nu, tai jo, bet prisiminė dabar, ką jis moka. Jis moka susikeitę šaknų. Išsiveda aukštą ūgį prie tritaškio linijos, lėtesnį varžovą vienas prieš vieną, turi driblingą, turi tą judesį. Po žingsnio atgal moka mesti krepšį ir jis tą išnaudoja. Arnas Butkevičius irgi sužaidė gerame lygyje
svarbiausias pirmo etapo rungtynės ir šių lietuvių forma taip pat nuteikia kažkiek optimistiškai. Rezumuojant, kiek galvojat, na tai paspėliokim, kiek gali Rytas iškovoti pergalį ir ar gali patekti į kitą etapą šioje grupėje? Taip, paspėčiau 3 pergalės ir tikiuosi, kad Rytas gali na, padaryti tam tikrą sensaciją ir patekti į kitą etapą. Aš manau, kad gali, jeigu atsakant į klausimą, įmanoma, bet jeigu reikia pateikti spėjimą, tai būsiu pesimistiškesnis, aš manau, kad 2 pergalės ir to nepakaks. Aš irgi manau panašiai, kad 2 pergalės, 2-3 turbūt toks balansas, čia turbūt vėl priklausys nuo tam tikros dienos, bet aš irgi manau, kad ta grupė yra tokia, lyg ir atrodo įveikiama, bet tuo pačiu ir klampi ir priklausys kažkiek ir galbūt nuo varžovų, o varžovai aš manau, kad dar gali ir pasipildyti kažkiek. Palinkėsime vilniečiams sėkmės siekiant savo tikslų, o čia buvo laida Ginčas kartu su jumis. Mūsų laidas galite stebėti tiek 15 min platformoje, tiek ir YouTube.